kaip to klimo važiuosi, nesustokant smetonos vaišalė. Kuris čia va tas kampas? Ir dar sikelė? Štai čia. O čia reiškia tas užkastas. Tėvas už gerą ūkininkavimą prieš 75 metus Lietuvos prezidentą buvo apdovanotas ordinu. Dabar ir aš jaučiuosi panašiai. Atvyko jo ekscelencija Lenkijos Respublikos prezidentas. Pradedame iškilmingą vėliavų. Šiandien esame laisvi ir turime savo valstybę. Bendromis jėgomis vos per kelis dešimtmečius sugebėjome pasiekti neįtikėtiną pažangą ir paversti Lietuvą europietišką valstybę. Greitai mums bus patikėtas Europos Sąjungos vairas. Tai liudija tarptautinės bendruomenės pasitikėjimą Lietuva. Ceremonijoje taip pat dalyvauja Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, aukščiausias Komorowski. To ważne, że od paru już lat Polacy i Litwini podkreślają szacunek dla niepodległego bytu państwowego sąsiada, między innymi poprzez obecność prezydentów na uroczystościach przypominających odzyskanie niepodległości w 1918 roku. Mus ugnelės įtvarėja meilės liepsna. Iš pakrašto žėms kur nu amžiam žinųjų parbėglai vėls iš giliųjų maružių, kur pirmos knygėlis pa...